Poporalis. Bičiuliai, šitaip nesidaro. Tuo prasme, standartinė situacija. Ir dabar tas vyksta gan dažnai pas mane. Sveikas, esu tavo didelis sekėjas, seku tave ar tai nuo Skandinavijos, ar tai nuo naujų metų, ar tai nuo Nemuno kelionės, arba net nuo Afrikos, žodžiu. Ir va čia aš irgi planuoju keliauti dviračiais, taip, gal patartum kokį įrangą įimti, kokį dviratį ir panašiai. Tai aš tada taip galvoju, tai nežinau kaip tu tada sekėjai, nes principė jeigu tu matėjai visą Skandinaviją, tai turbūt tu žinai net ir ne tai, kad visus savo daiktus, ką aš vežiausi, bet ir net kur laikiau nagų replytės. Turbūt žmogus jau ten, ką sekė mano visą kelionę, tai viską žino nuo A iki Z, ką jėmiau, ką naudojau. Negana to, po kiekvienu vlogu buvo net daiktų sąrašas, linkai. Ir tada, kai žmogus klausė, tai tada taip galvoju, tai man nesusirišo. Tai ta prasme, žmonės, aš nesu patarėjas ir tada jau nesakykit, kad esat tokie sekėjai, nes nelabai ką ir žinot, nelabai ką ir žiūrėt. Tai man va tas nesusirišo. Ir tai nėra viena žinutė per savaitę, tai gaunasi 5 žinutės per dieną. Tai, ta prasme, hebra, paukokit ir man laiko, nes aš tikrai nespėju. Ir čia užsikasęs, tai jeigu klausėt kažko, tai klauskit labai konkrečiai. Klauskite, toksai modelis ar toksai modelis. Šitą pirkti ar šitą pirkti. Ta aš galiu tikrai atsakyti, mielai patarsiu. Bet kaip po to žmonės pradeda klausinėti vos ne, iš kur motyvacijos randi, gal kažką patartum, tai man neišneša protas. Plius turint omeny, kad šiais laikais yra Google ir YouTube'as, tai nevokit iš manęs laiko. Ir dabar, nu tai čia toksai trumpas intro. Ir dabar žinau, kad ateis praeis mėnesis, pusę metų, gal net metai, ir po to ateis žmonės ir vis klausinės, ką tu jame į Dunojaus kelionę, kokį įrangą. Tai aš manau, žmonės dabar, kurie mane bent jau seko nuo naujųjų metų, tai jie, manau, aiškiai mato, koks yra pasiruošimas, kokia mano veikla, ką aš perku, ką aš darau. Ir tada labai lengva žmonėms susiprasti ir suvokti, koks yra visgi tas 5 mėnesių kelionės pasiruošimas kelionėj. Ir tai va, dabar einam, šiandien padariau, susidėjau visus savo rūbus. Tai nepraleiskit šito vlogo. Ir kai po mėnesio ar pusės metų kažnors, tarsime, kils klausimai, ką tu rengėsi, kokius rūbus ėmėjai, tai va čia būtent šitas vlogas, hebra, būtent šitas vlogas. Tai, ta prasme, neklausinėkit, o geriau paskrolinkit YouTube'į, pas mane tikrai daugiau rasti info, negu aš ant greitųjų atsakysiu kažką. Tai susirinkau viską dabar, ko man reikės kelioniai, ir tai yra kalba tik tais apie rūbus, tik rūbai. Ir taip, tai bus visai kelionė, 4-5 mėnesiam, tai labai trumpai ir aiškiai. Na, gal nuo pradžių, nuo kampo einam. Trejos kojinės, sąlyginai kaip ir visos pusiau šiltos, tinka tiek haikinimui, tiek ir laisvalaikiui. Ir dar ketvirtos kojinės, su kuriuom atvažiuosiu į vietą, tai 4 kojinės, poros. Tada 2 šortai, vieni biški storesni, kiti labai plonyčiai. Tada vaikščiojimo kelnės, kurios patogu principe ir su mirkuoti, ir vaikščioti ir į miestą. Tada neperšlampamos kelnės, šitie taip pat yra būdų iš Skandinavijos kelionės. Man patikimi, aš juos ėmu vėl ir vėl. Neperšlampamos kelnės. Tada termo rūbai, labai svarbu miegant miegmaišį arba šiaip kai vėsų užsidėti po kažkuom. Iš merino vilnos, tai kelnės ir viršus. Tradicinė skarelė ant galvos, kurią aš deduosi arba kai būna vėsų lauke, arba kiekvienos nakvynės metu miegmaišį. Žinoma, Lietuvos apyrankė, tą pačią, kurią nešiau kiekvieną dieną Skandinavijoj. Basutės, o sandalai, kiauri pusiau, kad vanduo išbėgtų gerai. Neoprieninės pirštinės, gal reikės ir normalių pirštinių. Bet manau, eigoje kelionės gal pavyks nusipirkti. Kol kas jau tik neopreninės. Tada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 maikutės. Na,
Tie gal ir nereikia, bet ant vienų klyjuosis logotipai, ant kitų ne, todėl biškį paėmiau ekstra. Akiniai nuo saulės, kepurė nuo saulės, akinių dėkliukas, dvejos striukės, just in case, jos abi dvi yra tikrai plonos, labiau šturminės, nuo vėjo, nuo lietaus, ir du čemperiai, vienas storesnis, kitas biškį plonesnis, ir goreteksiniai batai, tiek haikinimui, tiek laisvalaikiui. Tai čia va yra mano visi rūbai. Aš Skandinavijos rūbus buvau sutalpinęs į 10 litrų štai va tokį maišiuką. Viską, ta prasme, buvau sutalpinęs. Manau, šitiem visiem rūbam reikės kokių gal 15 arba 20 litrų. Aš nežinau, padarysiu testą, pabandysiu viską sukišti šitą žalę. Jis yra toksai nelabai peršlampantis dalykas, kokybiškas. Man skandinavė visą atitarnavo. Ir labai patogu laikyti kažką tokio ne visai elektronikos, kam reikėtų visiškos izoliacijos nuo lietaus, bet va tokio kaip rūbai arba kažkokie maisto produktai gerai. Tai jeigu ką, gal tokį antrą nusipirksiu. Tai va, kol kas šitų daiktų listo neturiu. Kalbu apie linkus į prekes, bet kelionės, jeigu aš tą visą padarysiu ir galėsite rasti nuorodos. Tai čia realiai šitie visi rūbai, turbūt kas liečia Europos, nu, vos ne dalį didelio pasaulio, kur galima keliauti iki ekstremalių šalčių. Ten minus 20, minus 30 jau ne, bet su visu tuo, kas čianais yra, keliauti nuo plus 40, aišku, tiek tada nereikėtų, iki kokių minus 10 laipsnių, minus gal net 15 laipsnių, galima. Tai visą šitą komplektą susirinkus, išsiversite visur ir bet kaip. Man bonusas tai, kad baidarė tikrai didesnė talpa turi, daugiau tūrio turi, to laisvo negu dviratis, negu dviračio krepšiai, tai o galima truputį ir daugiau ekstra pasimti. Bet šiaip čia nieko nėra ekstra sąlyginai. Na taip, galima imti vieną striukį, vieną blizoną, tris maikės, ne šešias, vienus šortus, ne dviejus, termo rūbus vis tiek reikia, šitų kelnių vaikščiamų ar neperšlampumų vis tiek reikia, kojinių bent dviejų reikia. Čia dar ko tik tais nėra apatinių, jo dar apatinių nepadėjau. Ir, nu jo, tai kažkiek galima sutaupyti, bet, nu, aš jau truputį ekstra daugiau. Tai va, ta prasme, šitas blogas, va, būtent tas blogas, kai jums reikės kažkokios, va, info apie rūbus, dar kažką, ką aš ėmiau, tai va, atsiminkit, šitas blogas. Nes iš dalies labai keista, sako, aš tavo fanas, visus tavo vlogus seku, ir po to sako, kur sekanti kelionė. Ir aš tu galvoju, ta prasme, nesusiriša man. Tada jau nesaky, kad viską sėki, saky, kad, nu, biški pasiekau, žiūriu įdomu, tai kur sekanti kelionė, o ten nebuvos, ne, džiausias fanas, bum, tai kur kita kelionė. Tai taip, kažkaip labai negražiai, taip, nefain atrodo. Ir kuo toliau pamatau, kad žmonės labai tingi ieškoti ir va, galvoja, kad paklaus patarimų ir viską per vieną žinutę gaus atsakymą. Taip nebūna. Ir žmonės, naudokitės Google. Tai va čia tik išvardinau visą aprangos listą, dabar šiandien, ne, šiandien jau neprieisiu, bet po to eis turistinės įrangos listas, tada eis elektronikos listas, tada eis baidarės įrangos listas ir kita. Tai va tokie listai, žinoma atrodo, kad šitas toksai gan mažytis listas, o ant lovos čia taip netrodo mažyčiai, bet nu, čia yra rūbai, jie visą laiką atrodo jų daugiau ir turistinės įrangos, po to elektronikos listas tikrai bus toksai kvadračiukas, manau viskas sutilps į vieną vietą. Tiesiog elektronikos ten bus daug laidų, baterijų, todėl galima viską kompaktiškiau sugrūsti. Čianais jau pradėjau mėtytis ir dalis čianais, tai viskas patruputį, po to vėl irgi vieną vietą viską sudėsiu. Ir listas bus užbaigtas.
Tai dabar dvi maikės atidaviau spaudai. Norėjau už striukę atiduoti, bet sako, susigadins. Duos karščio ir ten jautri medžiaga tos striukės. Ir sako, ir ne kažkaip užsiklijuos ir medžiagą susigadins striukės. Tai sako, tikrai neklijuosim, po to daikto neturėsi. Tai striukė atkrenta, tai ant dviejų marškinėlių bus logotipai. O dabar dar noriu nuvežti striukę. Ne striukę, o bliuzoną, bet noriu išsivinėti. Tai reikės turbūt į Šančius važiuoti. Tai va, kai šitą dalyką visą padarys, tai jau būsiu pilnai užsibaigęs su rūbais. Tada eisim prie turistinės įrangos, bet ją irgi kaip ir visą turiu. Tai manau, šią savaitę pavyks ją ir ištestuoti, kad pasižiūrėt, ar viskas gerai veikia. Kad po to kelionėje kažkokių staigmenų nebūtų nemalonių. Kai užsibaigsim su turistinė įranga, eisim prie elektronikos. Čia nice, labai labai plati sfera, daug daiktų, bet nu, jie kompaktiškai susidės, bet bus daug visko. Tai irgi reikia labai atidžiai, detaliai, taškas po taško, susižymėti visus daiktus, į vieną vietą susidėti, atsargiai. Po to baidarės įranga, tai čia sakyčiau pats lengviausias listas, nes ten jis ir mažas, ir ten viskas konkretu labai, tai irgi, manau, greitai čia jį užpildysim. Ir tada kita. Galvoju dėl draudimo. Pasižiūrėt, gal imti Svedbanko draudimą gyvybės ir tuo pačiu daiktų. Tai būtų daiktai apdrausti 2000 eurų suma. Kas man iš dalies, jeigu kažkas atsitiktų, tai nemažai elektronikos arba daiktų atsipirktų. Tai dar vadėl toksai va pamąstymas. Na, bet pirma, dabar atvežam bliuzoną. Čia radau tokią firmelę. Turėtų išsivinėti. Ten man išsivinėjo ir Nemuno kelioniai džemperiuką. Ir kas gerai, kad priemo po vieną vienetą, nes daug įmonių jėmo didelius kiekius ir po vieną neapsiemo išsivinėti. Prieš kiekvieną klijavimą reikia valyti. Taip, ane. O, ir langus parduotuvėje valai, ir mašinas plauni. Lema prisiuostė, tai čia jo. Tai čia tie patys lipdukai, kur ir ant automobilį klijuoja, ne? Ar kažkom ten skiriasi jie? Ne, čia paprasti spaudos lipdukai ir ekonominės plėvelės. Tas viena dalis yra spaudžinta, kita išpjaustyti plėvelės. Aha. Iš šaumos bus gerai. Sekantis čia turbūt eis. Arba tenais ant viršaus. Svarbu, lyt nepradėtų. Žodžiu, susidūrėm su bėda, kad šitie skaidrius lipdukai, čionais raidės lieka, plėvelė skaidri nusiplėš ir lieka tik tais raidės, visiškai nelaiko, visiškai nelimpa, vos laikosi. Tai tokio tipo logotipai dar bus čionais vienas ant viršaus ir dar du šone. Tai principas tas, kad neįmanoma dabar jų užklijuoti. Tai pavyko, kas suspaudo lipdukai, tai jos pavyko gerai užklijuoti. Tai dabar reikės gaminti logotipus, ne su ta plėvelės tipo skaidrevo,
tokio, bet reikės turės irgi skaidri plėvelė, bet raidės turės būti iš tos spaudos medžiagos, tada limpa. Tai žodžiu, nepavyks čia šiandien užsibaigti su baidarė. Sakė Rūnas, pirmą kartą gyvenime susidūrė su tokia situacija, kad lipdukas neliptų. Nu jo, dabar kol kas paliekam. Po 24 valandų rytoj pabandysim nuplėšti, bet manau, tenais nesilaikys. Nu žodžiu, keista. Polietileno baidarė. Niekas prie jos nelimpo, net ir lipdukai. Protis. Mes čia būsim žiūrovai. Tai dar biškiai. Viskas? Nu gerai, dabar jau išvažiuok į gatvę atgal. O, žiūrėj. Aš čia blogai uždėjau dar. Jie turi eit arčiau. Jie turi ne čia eiti maždaug po ties kokią sėdynę maždaug. Per daug svorio, per daug aš gaunu svorio. Per daug svorio tau. Man daug svorio. Jo. Nes ratukai tada čia nais labai mažai darbo atlieka. Aš dabar realiai visą svorį surenku, žinai, tai reikia. Surkia ačiau svorio sėdynę. Aišku, ne per vidurį, žinai, nes tada nesąmonė, bet va ties kažkur. Tai kad kuo mažiau tau jėgos reikia atrodo. Aišku, žinai, iš saugumo pusės ten būtum labai daug prisikrovę, žinai, kad pasaugot ratukus, tada gerai tokia situacija. Nes tu daugiau paimi jėgos, negu ratukam duodi iš neprovos. Nors, aišku, jų keliamoji galia 120 rašo. Čia taip ir susideda. Pats. Nu, nors ir lipdukų visų nesuklyjavom, šitas turbūt nelaikys po poros laiko. Dabar oficialiai tai bus vėliavėlės, viena nauja, originaliai didelė, kita kelioninė, kiekvienos kelionės. Saulės panelės į pabaigą, čia karabinais primontavom, bet dar reikia šitą reikalą įvertinti, tai manau, čia naiskalsim lipdukus ir su guma, su karabinais, bus gerai. Po to pakoregavau kišenę, tai per naują perklėjom, tik klėjom ne apačioj, o šone, tai nėra iš dalies to jokio įtempimo, tai manau, jau dabar tokiu metu turėtų ir laikyti ir nieko čia nais nebeplyšti. O iš tos pusės ant velkro padariau dvi kišenėlės, tokias daugiau elektronikai, telefonams, kažkam pasidėti, jeigu nori, gali nusilupti ir įsidėti į kuprinę, tai gan patogiai. Ir patogiai laikosi, čia viskas čiki-piki. Tai galvoju, gal dar tokią vieną įdėsiu, trečią. Dar patobulinau ant virvutės šitas varžtukas, kad nenukristų. Ir čia nais laikysis kamerą. Juk čia saulės panelės bus. Vėliava, viskas. Vėliava. Tad gal kokios arbatas padaryti? Ne, nėra laiko. Tai vaikai. Tai irgi nėra laiko. Namuose. Žodžiu, čia nais irgi gaupraškiai, bet jisai ne visada bus. Tikri atsiekys, manau, užsiseksiu šį. Ir tas pats gale. Tai realiai šitą vieną naudosiu. An abiejų, nes daugiau nelabai ir turiu šitų laikiklių. Tai žiūrėsiu pagal situaciją. Bet šitas geras kadras iš galo į priekį. Na ir taip pat pasidariau laikiklį gaupraškės. Jisai bus tada, kai lis.
kailis, tai viskas užsidengs su sijonu ir tada nebegalėsiu būti su šitais laikikliais, kurie bus mano kaip ir pagrindiniai. Čia beje telefono laikiklis, čia dėsis telefono quad lockas, nu žodžiu, viskas patogiai. O šitas bus tik kailis, tai irgi galėsiu nusimti, užsidėti ir papildomai čia jam dar padariau, yra specialus tokie laikikliai su virvute. Jeigu just in case kristų, tada užsiveržia ir nenukrenta į vandenį. Tai irgi ant lipduko. Nu, čia šitie lipdukai šiaip jie gan geri. Man visas kelionės jie laiko. Tai va, tokie dar pribumbasai papildomai. Nu ir viskas, šiandien ką mes tiek ir pasidarėm. Čia iš saulės panelės priekiu šiais laidas, va. DC. Damiai. Bam, bam, bam. Taip, išėjus, čia nais pasijungs powerbankas, tą patį powerbanką šiaip realiai net galėsiu įsikišti vieną iš tašiukų, arba šiaip kažkur nusimesti ir kraus. Aš tiesą pamelavau, galvau, kad reikės vieną užlenkti, apsiskaičiavau, čia viskas realiai idealiai, realiai idealiai telpa. Tai va, dabar lauksim Arūno, kad pergamins tuos logotipus su kita plionkė, tada turėtų būti gerai, nes šita, tai manau, čia nelaikysinai. Aišku, tie šitie lipdukai irgi, taip sakė, sunkiai gal lipo, bet prilipo. Su fenu dar padavė, o apie sos vaikų kaimą vakar šnekėjau vlogą, tai jeigu nematėt, išsijunkit, o aš jau lėkiu namo montuot naują vlogą. Aš tai žinokit, miego noriu, bet tai dar reikia lovą nusikrauti. Tai beje, nežinau, sakiau, dėl striukės. Norėjau ir ant striukės duoti striukę, kad logotipus suklijuotų, bet sakė, čia tokia jautri medžiagėlė, gera medžiaga, tai yra plydis tą visą reikalą ir sugadins striukę. Atrodo, sakiau, nu žodžiu. Aš pamirštu, ką sakau vlogus, ką sakau storius. Tai jeigu ką, ir daug nusišneku, tai arba iškerpu, arba palieku ir atsiprašau žmonių. Tai va, tiek tu mano rubelių. Nu, čia viskas susispaus. Čia pusė velnio bus, pamatysit. Jei čia pakuotųsi moteris, tai būtų ne tik toks lygis aukštis, o štai va, toksai. O rytoj bandysim surikiuoti turistinės įrangos sąrašą. Pažiūrėsim, ką turiu, ko neturiu. Man atrodo, kaip ir viską turiu. Tai keep in touch, sekam, prenumeruojam. 22 palieku Lietuvą. Just in case, jeigu kas nors dar nežino. Viskas, aš jau krentu.